Šiandien mūsų tema yra gamtamokslinis ugdymas, sakyčiau, jisai daugiau gilinantis per STEAMo ugdymą, na tai viena iš STEAMo atšakų. Taigi STEAMo ugdymas yra gamtamokslinis ugdymas. STEAMo ugdymas apima gamtos mokslus, technologijas, inžineriją ir matematikos ugdymo procesą. Gamtamokslis ugdymas išsišakoja į aplinkotyrą, chemiją, fiziką, biologiją, geologiją ir jūrų biologiją ir kitas sritis. Kasgi tas STEAMas yra? STEAMas apima mokslą, tai ką mes ir darome šiai dienai ugdymo institucijoje, mes vykdome ugdomąjį procesą. Technologijas mes lygiai taip pat naudojame visas technologijas, kurių mums reikia ugdymo metu. Inžinerija. Inžinerija yra konstravimas. Žaidimo metu konstruojame, plėtojame erdvinį suvokimą ir panašiai. Menai ugdomajame procese iki mokyklinėme amžioje taipogi yra būtini kūrybiškumo ugdymui. Be menų mes negalime apsieiti ir matematiką, mes taipogi lyginame, skaičiuojame, dydžius lyginame, rušiuojame žaislus, daiktus tam tikrus ir panašiai. Taigi, kaip ir galima iš to spręsti, tas tyrimas pas mus, jisai egzistavo ir egzistuoja po šiai dienai, tik tai mes jo neatvilkame, neaprengėme į tą rūbą STEAMo vadinamą. Taigi, nieko nėra tenais tokio neįmanomo ir neįprasto STEAMo ugdyme. Taigi, vaikas plus STEAMas lygus ypatingas, unikalus ir nepakartojamas. STEAMo ugdymas yra efektyviausias ankstyvojo vaikystėje. Kodėl? Apie ką kalba, kas, kaip ir kodėl. Taigi, STEAMo įgūdžių rinkinys, tai kūrybiškumas, mokėjimas mokytis. Tai yra labai dabar šiam laikmečiui būdinga mokėjimas mokytis. Kaip? Esminis metodas, pasitelkime mokslinis metodas. Apie mokslinį metodą mes pakalbėsime tikrai šiek tiek vėliau daugiau. Kodėl esminė vertybė tampa mokėjimas mokytis. Ir vėl mes grįžtume prie mokėjimo mokytis, nes mes nežinome, kokių įgūdžių mums prireiks ateityje. Todėl mes vaiką turime išugdyti taip, kad jisai pasirinktų visko, ko reikia jam ir jo ateičiai. Kas yra savaiminis mokymas? Tai procesas vykstantis visą gyvenimą. Kas tai yra? Tai, pavyzdžiui, vaiko pasangos išmokti vaikščioti, kai jis tai daro visai net nenutuokdamas, jog mokos. Taip pat be sąmoningų pasangų vaikas išmoksta kalbėti. Statydamas bokštą sužino apie statikos dėsnius, žaisdamas su skirtingo dydžio daiktais, jis išmoksta atskirti daiktus pagal juos skiriančias ypatybes. Žaisdamas siužetinius žaidimus įgyjo socialinių įgūdžių. Taip ir STEAMas dalykų mokymasis ankstyvoje vaikystėje vyksta savaime. Taigi mes specialiai kažko tai, sakykime, nemokiname, bet mes suteikiame tokį vaikui postumį, kad jisai per savo patirtį mokintis. Gamtamokslinis ugdymas ir STEAMas, nes mums iš tikrųjų labai aktualu šiai dienai yra gamtamokslinis ugdymas. Kas tai yra? Ką su juo daryti, kokių idėjų pasisemti. Taigi, mokslinis metodas gali būti pritaikomas ir ankstyvoje vaikystėje. Kažkaip tai, kaip pagalvoju, iš tikrųjų sudėtinga susimastyti apie tai, kad moksliniai metodai ankstyvoji vaikystė lyg ir per ankstyvas dalykas, tokiame amžiuje apie tai kalbėti, kelti mokslinius klausimus, mokslinius tyrimus daryti ir panašiai. Bet iš tikrųjų reikėtų žiūrėti viską paprasčiau. Kaip viskas vyksta? Viskas vyksta pagal keturis žingsnius. Stebėjimas, tai klausimo iškėlimas. Hipotezė, tai spėjimo numatymas. Bandymas ir eksperimentavimas. Hipotezės prielaidų patikrinimas ir duomenų analizė bei apibendrinimas. Kodėl dangus mėlynas, pavyzdžiui? Vaikas jums iškėlė tokį klausimą. Taigi, numatome mes hipotezę. Gal todėl, kad sugalvojom, gal todėl, kad saulė geltona ar panašiai.
Hipotezės tikrinimas, bandymas eksperimentų. Mums reikės erdvinės figūros ir stiklo prizmės šviesos šaltinį. Gauto rezultato apibendrinimas yra pabaigoje. Taigi, atsakymas. Saulės šviesa iš tikrųjų yra daugybės skirtingų spalvų mišinys. Šviesa sklisdama dangumi, mėlyna spalva išsklaido labiausiai, tad dangus atrodo ir mėlynas. Tai vat jums ir stimo kaip pavyzdys. Išsikėlėme klausimą, iškėlėme hipotezę, atlikome bandymą ir gavome rezultatą. Čia vat ir vadinasi stimo ugdymas. Nėra taip ir sudėtinga. Nuo ko prasideda stimo ugdymas? Pirmas žingsnis – stebėjimą skatinantis bei metavimo, skaičiavimo ir palyginimo klausimai yra patys pirmieji. Ar matėte, ar pastebėjote, pažiūrėkite čia, ką dabar matote, kas tai, dėl ko taip atsitiko, kas čia ne taip, kas atsitinka, kai atsitiktų jai. Ką jis ji daro, ką dabar jaučiate, užuodžiate. Iškeliame klausimą tam, kad vaikas pradėtų mąstyti ir kelti savo tolimesnius klausimus. Antras žingsnis – matavimo, skaičiavimo ir palyginimo klausimai. Vėlgi, kiek laiko, kaip dažnai, retai, kur yra daugiau, mažiau, kuris didesnis, mažesnis, aukštesnis, žemesnis, niauresnis, platesnis, ilgesnis, trumpesnis, sunkesnis, lengvesnis už. Vėlgi, kaip matome, čia vėl įeina viskas. Inžinerija, matematika, menus galime įtraukti viską į šitus klausimus, šitus žingsnius. Trečias žingsnis – veiksmo arba iššūkio klausimas. Skatina prognozuoti, įpareigoja vaiką mąstyti, kokie galimi atsakyti. Kas atsitiks, jeigu? Tai reiškia, mes galime ir šiek tiek suklaidinti, galime ir užvesti vaiką ant tinkamo kelio, kad jisai pradėtų mąstyti, kas bus, o jeigu bus, kad jisai pradėtų analizuoti. Problemos sprendimo klausimai yra priskiriami sudėtingiausiai klausimų grupiai. Jei vaikas išmoks atsakyti į prieš tai aptartus klausimus, vaikai šios klausimus įveiks. Pagalvo, kaip dar kitaip galima sukonstruoti, pastatyti, išspręsti. Tai reiškia, mes gavę vieną rezultatą, paskatiname vaiką apmastyti kitus galimus variantus. Veiklos kulminacija yra veiklos aptarimas ir įvertinimas. Būtina detaliai aptarti kiekvieną veiklą ir garsiai užfiksuoti, ko vaikas pasiekė, ko vaikas išmoko. Taigi tam, kad ši informacija neišsisklaidytų ore, būtina ją kur nors įkurdinti. Vėlgi, dauguma sakys, nėra vietos, nėra laiko, neįmanoma to padaryti, bet apmąsčius galima ir susikurti savo tam tikrus užrašus, tam tikroje lentoje fiksuoti tam tikrus parodymus, rodmenis, sakykime, bandymų, gautus rezultatus ir panašiai. Pavyzdžiui, šie XX daiktai nuskendo, šie XX daiktai plūduriavo. Informacijos įkūrinimas kažkur popieriuje, stende ar lentoje leis pakartotinai prie jos sugrįžti dar, kad patikrinti, palyginti ar išplėtoti, tikrinant kitas hipotezės. Tai šioje vietoje, aišku, galbūt būtų patraukliausia susikurti kažkur, tai, sakykime, tokį kaip laboratorijos, sakykime, eksperimentų kampelį, kur viskas būtų fiksuojama. Kaip galėtų atrodyti pavyzdys, kur vaikas galėtų fiksuoti? Matome, kad čia vam pavyzdžiui, tavo spėjimas prieš eksperimentą. Tai va, pavyzdžiui, kas atsitiks su dažais, kai įlašinsi jų į vandenį su aliejumi. Vaikas pabando nupiešti, pavyzdžiui, stiklinį, dažus ir va, aliejų. Kaip jam atrodo, kas gali būti? Kas atsitiks su dažais, kai į stiklinį įbersi druskos nupiešti? O jau apačioje mes matome atlikę eksperimentą. Tai reiškia, mes nupiešime, kas atsitiko.
ir palyginami, ar mūsų hipotezė pasitvirtino ar ne. Kaip išugdyti gamtą mylintį ir tausojantį vaiką? STEAM ugdymas prasideda ne kur nors laboratorijoje, o čia tiesiog mūsų kieme. Ką vaikas gali veikti kieme, parodyti bei sužadinti jo domėjimas artimą aplinką, gali ne kas kitas, o kaip jo mokytojas. Nes būtent jis yra vaiko herojus. Kokį pavyzdį rodysite jūs, tokio vaikas ir seks. Taigi, ką mes galime padaryti savo kieme? Galbūt kažkurios tai įstaigos ir turi tam tikras, sakykime, sritis jau įgyvendinę savo įstaigos kiemuose, kai kurios galbūt ne. Dabar pasidalinsiu keletą idėjų, ką galima būtų padaryti. Taigi, lesyklos, maudimos indeliai, inkilai įvairiems paukščiams, gamtos tyrinėjimo stotis, orų stebėjimo stotis. Na, šiek tiek plačiau dabar, ką galima veikti ugdomosios veiklos metu šiose stotise. Orų stebėjimo stotis. Stebėti saulę ir jos buvimo vietą danguje skirtingų dienos metu. Kodėl saulė keičia savo buvimo vietą danguje? Išsikelti tokius klausimus. Kaip saulė gali padėti sužinoti, kiek yra valandų, kas yra šešėlis, kaip jie atsiranda, kas yra kosmosas, kokioje planetoje gyvena žmonės, kaip atrodo Žemė, kiek yra planetų. Idėjos. Gaminkime ir tyrinėkime saulės laikrodžius. Tyrinėdami saulę, nepamirškime ištirti savo ir įvairių daiktų šešėlių. Kurkime šešėlių teatrą, kurkime iš moliūgų žemės gaublio modelius, stebėkime žvaigždės padėdami internetą, nes dabar daugybė tikrai yra ir platformų, ir internetinių įrankių su galimybė stebėti žvaigždynus. Tapkime astronautai. Naudokime savo pačių pasigamintus ir gamyklinius prietaisus orų stoties domenims fiksuoti. Koks prietaisas matuoja tiksliau? Kokius rodmenis fiksuoja skirtingi orų stoties prietaisai? Kaip galime panaudoti orų stoties prietaisą fiksuotą informaciją? Remkime lietaus matuoklio rodmenimis. Orų kaitą matuokime skirtingais termometrais. Matuokime vėjo stiprumą ir fiksuokime jo kryptį. Stebėkime ir analizuokime skirtingus kritulių būseną. Dulksną, krušą, lietų, sniegą, kokius pavidalus nugalą ant žemės ir lauke esančių daiktų. Rasa, lijundra, šerkšna ar šarma. Kurkime įvairius grafikus, kad vizualizuotumėme tuos duomenis. Stebėkime ir analizuokime, kaip keičiantis metų laikui keičiasi gamta. Kaip sužinome, kad prasidėjo ruduo? Kokius požymius priskiriame vasarai? Kuo ypatinga žiema? Kokios spalvos dominuoja skirtingais metų laikais? Analizuokime, kaip su lik metų laiku pasikeitimu pasikeičia žmogaus savijau. Analizuokime, kaip kinta žmogaus apranga, avalynė su lik metų laiko pasikeitimu. Bet nepamirškime ir automobilį. Kaip pasikeičia eismo sąlygos, ką pakeičia automobilis skirtingais metų laikais. Kelkime klausimus ir diskutuokime, kur ir kaip įvairių tipų gamtinio aplinkoje gyvena įvairūs gyvūnai. Kur gyvena boružė? Kokie paukščiai apsistoja inkilėliuose su maža landa? Kur gyvena sliekas? Kas gyvena vandenyje? Artimoje gamtinėje aplinkoje stebėkime, ieškokime ir tyrėjo užrašuose fiksuokime laukinių gyvūnų paukščių buveinės. Aptarkime, kuo jos skiriasi ir kuo panašios. Kaip skirtingos oro sąlygos veikia gyvūnų elgseną ir savijautą. Lauko tyrimų stotis. Čia vaikams sudarykime galimybę tyrinėti įvairias medžiagas. Tiek gamtinės, tiek žmogaus sukurtas. Tokias kaip plastikas, stiklas, anglis ir kita. Sudarykime sąlygas ne tik tyrinėti, bet ir klasifikuoti, lyginti tarpusavyje, analizuoti jų savybės. Kurkime žemės meną pasitelkdami įvairias lauko tyrimų stotyje esančias priemonės. Pasitelkime 5 savo pojūčius, kad ištirtumėme įvairių medžiagų savybės. Slidu, šiurkštu, lipnu,
rašku ir panašiai. Atlikime įvairius bandymus. Pavyzdžiui, skęsta ar plūduriuoja. Tirdykime ledą įvairiomis priemonėmis. Stebėkime ir klasifikuokime natūralias ir žmogaus pagamintas medžiagas artimoje gamtinėje aplinkoje. Kokios spalvos ar faktūros yra skirtingų medžių tošis? Pavyzdžiui, čia labai lengva yra iš tikrųjų palyginti paėmus kreidutes ir popierių. Pridėjus popierių prie kiekvieno medžio kamieno su kreidute pabandyti popierių nuspalvinti ir palyginti kamienų tošies faktūrą. Kokių formų būna medžių lapai? Akmenukas plus pagaliukas lygu žmogeliukas. Kuo skiriasi parkas nuo miško? Kokie pavojai tyko miške prie upės? Organizuokime edukacinės išvykas į artimas ir tolimas gamtinės vietovės. Stebėkime, fiksuokime, kuo jos panašios skirtingos. Skaitykime knygas, žiūrėkime filmuotą medžiagą apie tolimų kraštų gamtinę aplinką. Ir ieškokite panašumų ir skirtumų su ta aplinka, kurioje gyvenate. Tyrinėkime vandenį. Kas yra vanduo? Ar vanduo keičia savo pavidalą? Kam reikalingas vanduo? Ar balos vanduo yra švarus? Pasigaminkime lietaus kiekio matuoklį. Čia nais yra pavaizduotas, aprašytas, sakykime, lietaus kiekio matuoklio pagaminimo procesas. Kaip jį galima būtų pasigaminti? Jisai tikrai daug nekainuotų nupjauti 2 litrų butelio viršų ir žymekliu pažymėti matavimo skalę. Įdėti į vidų akmenukų ant dugno, kad vėjas nenupūstų. Viršuje akmenukų pažymėti, kad yra pradžios taškas nulinis, toliau brėžti liniją ir sužymėti skaičius nuo 1 iki 5. Pripilti vandens iki nulio ir po lietaus ateiti stebėti, kiek kurioje vietoje matuokliai prisipildė daugiau ar mažiau. Ir tada analizuoti, kodėl taip atsitiko. Tyrinėti fosilijas. Kas yra fosilija? Fosilijos yra suakmenėjusios organizmų liekanos arba jų antspaudai uolienos. Jie byloja apie tai, kokie organizmai ir gyvūnai gyveno žemės tolimoje praeityje. Šioje vietoje irgi turbūt galvos, ką čia mes galim padaryti. Fosilijo pasigaminti yra labai pakankamai paprasta. Patiems gali tapti bet koks mažas žaisliukas fosilija, geriausia, kad tai būtų dinozauras. Jas galima panardinti į gipso masę, arba užšaldyti vandenyje, arba dar atrasti kitokių įvairių technikų. Įvairiausių gyvūnų įspaudus galime daryti druskos tešloje. Ir pasitelkę archeologų įrankius, imkimės darbą. Vaikams tikrai smagu yra su archeologų įrankiais kapstytis toje fosilijoje pagamintoje ir ieškoti kažkokio tai radinio, tyrinėti. Tyrinėkime naminius ir laukinius gyvūnus, vabzdžius ir augalus. Kokie gyvūnai auginami ūkiuose? Kokie gyvūnai yra vadinami laukiniai? Ežys, dažnai apsilankantis mano kieme, yra naminis ar laukinis? Skaitykime knygas, žiūrėkime filmuotą medžiagą, lankykime įvairiose ūkiuose, zoologijos prekių parduotuvėse, gyvūnų prieglaudose, miškų urėdijose. Gal susipažintumėme ir išsiaiškintumėme, kokie gyvūnai, augalai, vabzdžiai būdingi jūsų gamtinei aplinkai. Tyrinėkime egzotinius gyvūnus. Dabar, vat, jeigu, pavyzdžiui, būtume mes susitikę nenotoliniu būdu, būtų paprašiau jūs pakalbinti. Tikrai užduočiau klausimą, kodėl žirafos kaklas ilgas ir kokie gyvūnai vadinami egzotiniais. Taigi, kodėl žirafos kaklas ilgas? Tam, kad jinai galėtų pasiekti maistą augantį medžio viršūnėje. Paprasta. Ir, kaip sakant, natūralus atsakymas. Susipažinęs su egzotiniais gyvūnais knygose, filmuotoje medžiagoje, zoologijos sode, pasiūlykite vaikams sukurti teoriją, paaiškinančių išskirtinių egzotinių gyvūnų bruožus. Tyrinėti ir suprasti oro įtaką žmogaus gyvenimui ir veiklos sąlygų. Kam saulė ar lietus gali pakenkti?
kas yra stichinė nelaimė. Iš kur atkeliavo bulvė, kodėl pomidoras raudonas, kuo skiriasi ekologiškos daržovės nuo neekologiškos. Kalbėkime, kokį poveikį oro sąlygoms daro sodininkystiai, žemdirbystiai, laukiniai gamtai. Edukacinės išpikos į botanikos sodą netoliese įsikūrusius ūkius, kad išsiaiškintumėme, kur ir kaip auga daržovės, vaisiai ir uogos. Artimiausius prekybos centrus, kad išsiaiškintumėme, kokį kelią turi nukeliauti produktai iki mūsų stalo. Sodinti ir tyrinėti augalus. Tikriausiai dabar yra ne naujiena, dauguma darželių turi savo mini daržiukus savo kiemuose, bet taipogi mes galime čianais įtraukti ir stimo šiek tiek apvalkalo. Kokius prieskoninius augalus galite užauginti patys? Kokiame dirbožemėje mėgsta augti pomidorai? Kas gali būti svogūnų lysvės draugai? Tai va, vėlgi įsijungia bandymai, eksperimentavimai, bandymo keliu, vaikai patys bando sodina. Aišku, tas procesas yra ilgesnis, reikia ilgiau palaukti, kol užauga, kol išdygsta, ar neišdygsta iš vis kokią priežiūrą ir panašiai. Ar augalai gali padėti vieni kitiems augti, ar ne. Sodinkime daržovės, prieskoninės žolės, skirtingame dirbožemėje. Ir stebėkime, lyginkime, kokiame dirbožemėje auga geriau ar prasčiau. Užaugus ragaukime, lyginkime skonį su pirktomis parduotuvėje daržovėmis ar uogomis. Pavyzdžiui, pasodinkime pomidorą juodžemėje, smėlyje ir molyje ir stebėkime su vaikais, kas gaus. Tai bus vienas iš bandymo procesų. Kalba pradedame ir baigiame dieną. Nenostabu. Kalbos mokymasis turi būti linksmas ir šiek tiek pašėlęs procesas. Aš labai atsiprašau, jau mūsų laikas į pabaigą eina, tai aš pabandysiu suspėti pabaigti. Bet jeigu išsijungsim, bandom dar kartą jungtis tą pačią nuorodą. Kalbos mokymasis turi būti linksmas ir šiek tiek pašėlęs procesas. Nebijokime ieškoti netradicinių būdų jį pažinti. Mokytis raides daug smagiau, kai gali jas pats sukurti iš to, ką randi gamtoje. Ir tik po to jas užrašyti. Tai raidės tampa kūnu. Jas jau daug lengviau ir įsiminti. Kalbos inžinerija. Vėlgi mes keliaujame į stimo rūbus, į stimo visą teritoriją. Sujungti tai, kas nesujungia. Kurkim naujus žodžius ir jų atsiradimų teorijas. Galima naudoti įvairias korteles, gamtinę medžiagą, žmogaus sukurtas medžiagas. Čia aš jums paveikslėlį įdėjau kaip pavyzdį. Pavyzdžiui, žuvį perkirptum per pusę ir beždžionę. Sujungiame dvi skirtingas kūno dalis ir gauname naują žodį beždžionžuvė. Vėlgi mes keliame teorijas, aiškinamės, kaip nuo ko kilo naujas žodis. Tai irgi yra stimo dalis. Inžinerija, kalbos inžinerija. Taigi, mes artėjame labai sparčiai prie pabaigos ir laikas mūsų artėja prie pabaigos, mus gali to išjungti, bet ir aš baigiu. Rekomenduoju jums stimuko knygutes. Yra stimuko ir mokytojo knygos, ir stimukų yra pratybų knygos. Labai daug eksperimentų, iš čia tikrai galima pasisemti daug idėjų. Tai, ką aš šiandien papasakau, tai yra tik tai keletas idėjų, ką galima paprasčiausiai padaryti. Stimukas siūlo daug daugiau idėjų, aš jų čianais nedėjau, nes nenorėjau kartotis. Taigi, žiogelėje pas mūsų darželėje jau yra atkeliavusios šitos pratybėlės, jūs galite tikrai pas pavaduotoją pasiimti ir pasinaudoti. O svečiam mūsų tai siūlyčiau įsigyti. Jas leidžia Šiaulių universitetas. Ir ką, dėkui ir iki malonaus. Iki.